Safe lažybos. Sveiki 15 min žiūrovai, jūsų dėmesį pasaulio krepšinio čempionato apžvalgai skirta laida Rinktinė 2019. Nors Lietuvos rinktinė ir baigė savo pasirodymą pasaulio čempionate, mūsų laidas matysite kiekvieną vakarą 15 min portale. Lietuvos rinktinė šiandien sutriuškino Dominikos Respubliką, tačiau apie šias nedaug kalėjimusias rungtynės daug nekalbėsime. Netrukus aptarsime geriausiai ir prasčiausiai pasirodžiusius Lietuvos rinktinės žaidėjus, nuo prieš tai Donato ir Kesto reportažas iš Kinijos. Tai ką, gerbimieji, paskutinį kartą iš Nankino arenos rungtynės čia su Dominikos Respublika buvo, sakykime, taip bereikšmės ir ne tik mums turbūt, kurie vylėsi ir tikėjosi, kad rinktinę matysime toliau, bet net tiem patiem kinam, prieš mūsų akis du kinų žurnalistai, tiesiog ne to žodžio prasme, gulėjo atsirėmę ant stalo ir tai labai tas vaizdas gerai iliustravo Lietuvos rinktinės rungtynės su Dominikos Respublika. Daug įdomiau buvo tai, kas vyko čia mums už nugarų, žurnalistų zonoje, kestai, daug atvirų kalbų. Daug atvirų žaidėjų trenerių pokalbių, kokia esminė mintis galbūt tau įstrigo? Dvi tikriausiai. Pirmiausia, Dainiaus Adomaičio kalba buvo iš tikrųjų labai emocinga, labai nuoširdi, ypač kai jisai kalbėjo apie šeimą. Netoli jau buvo ir ašaros tikriausiai ir mano, Dainius Adomaitis visai ramiai kažkaip tai kalbėjo, matėsi ir kažkoks tai, kad galbūt akmuo ir nuo jo jau nusirito širdies ir jisai jau sulaukė tos milžiniškos užtarimo bangos iš kolegų, iš trenerių, iš dalies ir galių ir palieka čempionatą pasakęs bent jau tai, ką galvoja. Tas irgi yra labai svarbu. Antras dalykas, kas man įsiminė Manto Kalniečio žodžiai, jisai kalbėjo, kad ši rinktinė tikriausiai buvo gal stipresnė negu kad prieš 4 metus ar 6, kai Lietuva laimėjo sidabrą. Bet ne, šį kartą rezultatas visai kitoks. Man be abejo Dainius Adomaitis, žurnalistams tikrai nėra saldainis, anksčiau nebūdavo saldainis, bet taip kaip jis kalbėjo jau, sakykime taip, net nepristumtas prie sienos, bet atslūgus tam visam spaudimui, kai žinojo, kad rinktinės nebebus tolesnėse kovose, tai buvo visiškai kitas Dainius Adomaitis ir tai matėsi ne tik iš jo, ne tik girdėjosi iš jo kalbų, bet ir iš kūno kalbos, jis buvo visiškai atsipalaidavęs ir pagaliau tikrai sakė tai, ką galvoja. Turbūt tas pirmas žmogus nuo visos Lietuvos krepšinio federacijos, kuris drįso taip užvažiuoti ant FIBOS, kad gavo baudą ir toliau, net ir per šią paskutinį interviu sesiją su Dainiu Adomaičiu, jis iš tikrųjų vėl pasiuntė labai aišku signalą FIBOI. Ir vėlgi, tas pasakymas apie šeimą iliustruoja dalykus, kurių daugelis turbūt nemato. Ir kaip sunku yra bet kuriam treneriui dirbti šiame poste ir kaip artimiesiams tai yra labai sudėtinga ir kartu tai yra labai įdomi citata, skambi citata, bet iš dalies šiokia tokia trenerio darbo tragedija, ar ne, kai tavo artimiausi žmonės turi pakelti visą tą mėšlą, kuris, na, dėl ko jis krenta, dėl to, kad dėl krepšinio rungtynių, ar ne, tai galbūt yra net perdėtas spaudimas ir perdėta žmonių nepykanta. Kalbant apie kitus žaidėjus, man įsidėmėjo žaidėjų šiek tiek skirtingi pasisakymai apie patį trenerį Dainių Adomaitį. Tarkim, mes girdėjom gan tokį šaltą, objektyvų Manto Kalniečio atsakymą apie trenerio Adomaičio pasitraukimą ir jo tuos metus rinktinėje. Lukas Lekavičius, aišku, jis nėra pats iškalbingiausias žmogus, todėl gal dėl to jis nedaug žodžiavo apie trenerį. Bet, pavyzdžiui, Domantas Sabonis pasakė, kad jam buvo labai netikėta, kad Adomaitis pasitraukė. Jis jį vertino ir ne tik jis pasakė, kad mes jį vertinom kaip gerą trenerį. Ir tikrai tikėjosi, kad bent olimpinėje atrankoje Adomaitis dar bus komandoje. Ir kiek žinau, Jonas Valančiūnas taip pat gražiai. Jonas Valančiūnas dar irgi įstrigo kitą jo mintis, kad jisai kalbėjo apie tai, kad žaidėjai norėtų turėti savo balsą renkant naują trenerį, kad būtų atsižvelgiama į nuomonę. Man irgi visiškai pritariu Jonui, jie vis dėlto dirbo su aukščiausio lygio specialistais ir geriausiai žino, ko jam reikia ir kas juos turėtų treniruoti. Man taip pat įstrigo momentas, kad jau 3 turnyras, kai mes liekame toli nuo medalių,
Olimpinės žaidynės ketvirtfinalis, Europos čempionatas aštuntfinalis, dabar irgi savotiškas aštuntfinalis, antrasis grupės varžybų etapas. Ir tada galvoju, ar treneris Adomaitis yra viso to priežastis, kodėl mes nepasiekėm jokių aukštesnių rezultatų pastaruosiuose dviejuose čempionatuose. Galima spėlioti, galima pritempinėti, bet nežinau, ar tai treneris, ar tai kažkoks ingredientas, kurio mums pritrūko, nes aš žiūriu į visą Lietuvos rinktinę ir galvoju, okay, kuris žaidėjas turėjo išskirtinį čempionatą, kuris galbūt viršėjo lūkesčius, kuris uždė čempionatą, kur sakai, o jis buvo kietas. Taip, Lukas Lekavičius turėjo puikius numerius, jis yra antras pagal rezultatyvumą Lietuvos rinktinėje, bet vėlgi jis yra tas geras impulsas nuo atsarginių suolų. Manau, trūko tų žaidimą keičiančių pasirodymų, galbūt trūko dominuojančio Jono Valančiūno, trūko solidesnio Domanto Sabonio, galbūt tai galima sieti, kad kartu jiems žaisti buvo nelengva, nors skaičiai buvo efektyvūs, bet kartu jie galbūt neskleidė visų savo geriausių galimybių. Trūko galbūt, nežinau, rinktinės geriausios formos Manto Kalniečio, trūko Mindaugo Kuzminsko rezultatyvesnio pasirodymo, trūko galbūt Marijos Grigonio stabilesnio žaidimo. Esmė, kad nebuvo, trūko tokių ingredientų, kurie pakeltų mūsų rinktinę aukščiau tų komandų, kurios ant popieriaus tikrai yra stipresnės negu mes. Australai, prancūzai, tai yra stipresnės ant popieriaus komandos ir mes turim tą konstatuoti. Ir kas mus neždavo vis laikai priekį, tai tie prieskoniai, ingredientai, kurie pakeldavo tą, mes turim komandinį žaidimą, bet mums reikia dar tokių faktorių, kurie iškeltų tarp keturių stipriausių. Deja, mes pastaruoju metu, pastaraisiais metais mes jų pritrūkome. Iš tiesų atrodo, ta mūsų karta, ant kurios pečių laikėsi ilgai Lietuvos rinktinė, irgi jau kaip bebūtų sensa, ir Jonui Mačiuliui 34, Pauliui Jankūnui 35, Mantui Kalniečiui kaip tik per čempionatą suėjo 33. Ir aišku, kad vienas kitas metimas Jono Mačiulio gal tritaškis arba Manto Kalniečio tritaškis su prancūzais, kurie neįkrito, būtų visai viską galbūt apvertę. Kaip ir Domanto Sabonio dvitaškis mačia su australais iš pokrepšio. Kartais trūksa labai nedaug, bet vėlgi, mes negalime sakyti, kad tai buvo fiasko, nes žaidimas tikrai buvo žavus ir didžiąją turbūt, kad rungtynių dalį, jeigu, pavyzdžiui, lygintume Rio, ketvirtfinalį su australais, kai mes buvome sutraiškyti, dabar vyko lygikova ir iš tikrųjų jaučiame, kad trūksta to nedaug, tiek nedaug. Ir galvodamas, ko trūksta, tai turbūt vis dėlto man kažkaip tai labiausiai sukasi dar į galvą, kad turi visą sistemą pajudėti, kad prisidėtų dar kažkokio aukščiausių lygio žvaigždžių. Dabar Mantas Kalnietis taip neaiškiai pasakė dėl savo ateities rinktinėje, nėra Manto, tai mes vėl turim tą pačią žaidėjo bėdą, kurią turėjom 10-15 metų, kai turėdavom tik vieną žaidėją, Šarūnas Jasikevičius, po to Mantas Kalnietis veždavo. Dabar jeigu pasitraukė Mantas Kalnietis, lieka Lukas Lekavičius, vėlgi vienas, Rokas Jakubaitis dar per jaunas. Ir vėl kažkaip tai atrodo, kad nu, mūsų krepšinė mes negalim sustoti, mes turim ieškoti sprendimų ir ieškoti žaidėjų toliau labai stipriai dirbti, turi jauni treneriai, kad mes būtume kažkiek tai priekyje, turim būti inovatyvus labai. Aš ir galvoju, kad fiasko šito čempionato pavadinti negalima, bet kad tai yra nusivylimas, manau, tai yra akivaizdu. Mes esam krepšinio šalis, mes didžiausias investicijas skiriam į krepšinį, mes nukreipiame į krepšinį daugiausiai savo vaikų, mes daugiausiai kalbame apie krepšinį ir mes gyvename krepšiniu. Ir ne Lietuvos krepšiniu, iš tikrųjų, kaip yra Domaitis pasakė, ne Lietuvos krepšiniu yra baigti pasirodymus antrajame grupės varžybų etape ar aštuntfinalyje. Daug dalykų, kuriuos reikia pasistumėti, be abejo, man irgi kelia nerimą perimetro konkrečiai žaidėjų. Gylis, mes turim Sabonį, Valančiūną, Gudaitį ilgus metus į priekį, bet reikia, kad atsirastų perimetro lyderių, nes neveltui amerikiečiai akcentuoja. Sėkmingiausios yra tos JAV rinktinės arba sėkmingiausios komandos čempionatuose, tokiuose kaip FIBA, yra tos komandos, kurios turi perimetro žaidėjus, žvaigždės ir lyderius. Akivaizdu, kad mums ten jau trūksta jėgos, Mantas Kalnietis, kad jis ir žais. Kalnietis jau sensta, jis atšventė šiame čempionate 33 gimtadienį. Lukas Lekavičius, kad ir koks puikusis impulsas nuo atsarginių suolo, dar trūksta ir turbūt trūks, kad jis būtų tas solidus pirmas numeris laiminčioje dėl medalių kovojančioje Lietuvos rinktinėje. Taip kad, nežinau, lauksime, kol tie rezervai išsipildys. Gali būt, kad jie ateis. Gal ne kitais metais, kaip vyks olimpinė atranka, bet dar už kelerių metų mes turime ir Deividą Sirvydį, galbūt Arnoldas Kulboka irgi išsivystys į tą perimetro žaidėją, kurio reikia, į tą snaiperį, kurio mums kartais trūksta. Galbūt Ignas Brazdeikis irgi paįvairintų polimo arsenalus visus. Kažkiek tai talentų mes turime, bet
labiausiai, aišku, įdomu, kas juos valdys, kas bus treneris. Kas bus treneris, mes pamatysim, turbūt procesas bus gan ilgas, nes prisiminkim, kokie ankstesni rinkimai buvo ilgi, bet tie dalykai jau po to, ką, su Kestu, su Žygimantu Gedvila baigiam savo reportažus iš Nankino. Čempionatas šiaip nesibaigė, jis dar tęsis, Donatas rašys tekstus ir laukite jų, nebijoju, kad bus įdomių. Jeigu trumpai rezumuojant patį čempionatą, iki šiol dvi savaitės, kas tau labiausiai strigo? Galim nusukti nuo teisėjavimo reikalų, jie užgeso, turbūt juos galima bus pamiršti, apie juos daug buvo kalbėta. Kas įstrigo labiausiai aplinkui arenose? Sunkumai, su kuriais reikia susidurti, bet aš nekalbu už visus žmonės, nes tai yra žurnalistų darbo kasdienybė. Galbūt fanai tų problemų nepajuto, aišku, jie irgi skundėsi, kad alaus negali nusipirkti arenoje, kad būna dar tam tikrų niuansų, bet tiesiog Kinijoje pats čempionatas yra varginantis dalykas, nes per daug iššūkių kasdienės atrodo eilinėse situacijose tau kyla, su kuriais reikia susidurti ir kam reikia įkvoti energijos. Ir dėl to aš visai laukiu, kada galėsiu grįžti į Lietuvą, reikia vertinti, kaip nuostabu yra toj mūsų Lietuvoje. Vienintelis gal pliusas žiūrovai, man iš tiesų patiko Kinai, nes man atrodė, kad jie nelabai supras krepšinio, gal irgi miegos kaip tie du žurnalistai mums prieš akis, bet iš tikrųjų tribūnos buvo gyvos, jos nebuvo sausakimšos, tokios labiau puspilnės negu pustuštės, bet Kinai labai kažkaip tai gražiai įsitraukdavo į tas rungtynės, labai nuotaikingai plodavo už epizodus, labai palaikydavo Lietuvos rinktinę tada, kai jį parodydavo charakterį, kai kėlėsi nuo minus 15, nuo minus 17 taškų visos tribūnos, tą matydavo, įvertindavo ir man už tai noris padėkoti Kinam. Noris padėkoti ir Kestui su Žygiu, o mes dar susitiksime iš Šanchajaus ir Pekino. Betsafe, lažybos gyvai. Ačiū Donatui ir Kestui. Na, o šiandienos tema geriausiai ir prašiausiai pasirodė Lietuvos rinktinės žaidėjai. Ervinai, atvirai ir nuoširdžiai, kas tave labiausiai nuvylė rinktinėje? Na, atsakymas labai paprastas. Manau, kad daugelį nuvylė labai stipriai Mindaugo Kuzminsko žaidimas, tai mane irgi, aš net sakyčiau, nesitikėjau, kad jis bus ant tiek prastas, nes tikrai svarbiausia dvikovose apskritai, sakykime, nuošalyje buvo likęs Kuzminskas, nelabai ir pasirodė aikštelėje, matėm ir tose rungtynėse su Australais, mes spėliojom, kodėl jisai taip mažai žaidė ir vėlai pasirodė rungtynėse, po to su prancūzais gal šiek tiek ir anksčiau buvo mestas į kovą, bet irgi nepasiteisino ir viso čempionato metu tikrai buvo labai blankus ir vis tiek reikėtų turbūt vertinti tas svarbiausias kovas, tai jose apskritai, sakykime, neprisidėjo prie komandos indėlio ir gynyboje buvo silpnas, bet tą mes esam jau kaip ir įpratę matyti ir jeigu dar atakoje būtų kažkiek kompensavęs, galbūt ir buvo galima priimti dar tą žaidimą, bet dabar akivaizdu, kad Mindaugo Kuzminsko čempionatas buvo labai prastas ir po Eurobasketo, kuris buvo geras prieš porą metų, matyti tokį Mindaugo Kuzminską, tai na, tikrai daug klausimų, kas yra jo karjeroje dabar šiuo metu negerai, bet atsakymų kol kas nelabai galim pasakyti. Treneri Virginijau, New York Knicks nelabai sėkmingas sezonas, ne super geras sezonas Milane. Kaip manote, kas jam galėjo atsitikti? Nu, neaišku, čia reikia klaus trenerių. Gal čia vėl tas nepasitikėjimas trenerių kažkiek įpaveikė gal pradžioj. Bet visi pagal sugebėjimus, tai tikrai šio mes norėjom daugiau. Aš manau, ne tik mes, bet ir treneriai. Ir aš manau, to jo indėlių ir trūko. Gal dabar, kaip viskas įvyko, jis kažkaip būtų daugiau indėlių davęs, gal mes ir būtų laimėję tas iš dviejų vienas rungtynės. Tai čia faktas. Kitas dalykas. Aišku, kad vieną žaidėją nereikia nurašyti, mes čia vertinam tai. Mes tik vertinam. Visumoj aš tikėjausi čempionate, kad truputį daugiau padės Jankūnas. Vis dėlto matėsi, kad ant jo to popinimo darė tuos derinius iš nuobaudos. Tikrai. Ir viskas kaip ir pavykdavo, bet viskas gerai, bet nepataikė. Visumoj. Tai, o pagal sugebėjimus, aš manau, pagal sugebėjimus, tai visą tą rinktinėje tokį tie žaidėjai atliko kažkokį tikrai tokį savo lygio žaidimą. Tik kas nustebino gerai, tai nustebino Lekavičius.
Iš geros pusės, taip. Iš tikrųjų, vienas iš tarp trijų geriausiai pasirodžiusių Lietuvos krepšininkų. Koks skirtumas šiandien tam lengvus, nelengvus, bet sumesti visus metimus. Vis net ir iš beveik vidurio aikštės, kur neapskaitė, bet ir tą pataikė. Bet apie tos gerai gal pasirodžiusius šiek tiek vėliau pakalbėsim, bet man tai dar nepaliko ir didžiulio įspūdžio ir aukšto ūgį mūsų. Aš, sakykim, taip, jie žaidė gerai, bet aš tikėjausi didesnio indėlio. Tarkim, ir Valančiūno, ir Sabonio. Aš nesakau, kad jie sužaidė prastą čempionatą. Šnekėjom, kad mūsų jėga bus. Taip, kad tai bus mūsų jėga, tokie kertiniai žaidėjai. Ir vat dabar vat yra paklaustuko, ar jie tikrai buvo tokiais kertiniais. Ir matėm, tarkim, Valančiūnui turbūt prastesnės rungtynės buvo su Australija. Sabonijoje atvirkščiai su Prancūzija. Nu, jo, tai, tokio nebuvo tokio jėgos, kad lygiai sužaistų. Kaip sakant, kaip lyderiai turėtų būti, jo, vienas taip. Geriau, kaip pavyzdžiui ir Australijoje, ir Prancūzijoje mes matom, lyderiai yra realiai taip. Visose rungtynėse tie patys žmonės. Ir ypač, kai ateina svarbiausias momentas, svarbiausias sekundės, svarbiausi metimai, tai jie ten yra, aišku, mes ir kalbėjom, kad kitose rinktynėse dažniausiai lyderiai ir ypač tie paskutiniam sekundėm, kas meta, kas... jie būna gynėjai, ar ne? Arba bent jau trečias numeris nemeta centrai, ar ketvirti numeriai nežaidžia ant low posto, ne paskutinėmis sekundėmis, bet... O, atsiprašau, low postas čia kur žiūrovė? Ant uselio. Tai, na ir nežinau, tikrai tie žaidėjai, sakykim, taip neišpildė savęs galbūt galutinai iki galo, aš taip sakyčiau. Ar buvo žaidėjų, kurie nei nuliūdino, nei nustebino, sužaidė vidutiniškai? Aš nežinau, nu... Na, Kalnietis turbūt sužaidė taip, kaip sužaidė jo, visada, ar ne? Taip, aš manau, visada stabiliai gerai sužaidė. Bet... Nebuvo taip, kad jis ten kažką, bet visą laiką Kalnietinai gerai, negalima jo peikti, nieko. Grigonis savo vietoje tikrai labai buvo. Na, Grigonis, aš tai vertinčiau, kad mane nustebino. Aš vertinčiau, kad nesitikėjau, kad jisai bus rinktinės jau lyderis iš esmės, nes buvo tokių rungtynių, kur jisai vedė visiškai komandą į priekį ir tikrai aš kažkiek nesitikėjau to. Ir nelabai gal tikėjausi, kad Ulanovas tiek daug duos atakoje, kad jisai toksai žaidėjas juododarbis, mes jį žinome ir mes kalbėjom, kad jis nėra gal tas taškų darytojas, bet ir tose rungtynėse su prancūzais, kiek jisai davė mums, kai grįžom į rungtynės, tai realiai per Karulanovą. Pagal sugebėjimus gal ten vienas aukščiau, truputį kažkas neįvykdė, bet visumoj tie visi žaidėjai savo lygį atitiko. Dauguma. O kaip vertintumėte Seibučio Butkevičiaus pasirodymas? Nu, tai Seibutis turbūt irgi tas, irgi. Kur mes žinojom, ką jisai duos ir tą jisai ir davė. Iš esmės, pataikė savo metimus irgi. Iš vidutinio stabiliai gerai gynėsi. Seibučio užduotis iš esmės buvo turbūt pakeisti Grigonį, duoti jam pailsėti. Tai jisai tą funkciją, aš manau, pilnumoje atliko ir galėčiau sakyti, Butkevičius irgi tą patį, jeigu jisai imant 11-12 žaidėjai su Lašitu, Giedraičių, tai realiai kaip 11 žaidėjas, jis tikrai kaip bebūtų, ten gynyboj pasigynė, viską negalima jo, kad sakyt, va, čia... Ne, ir čia, manau, visiems atsakė į klausimą, kodėl jis atsidūrė tam 12-ukai, jo žaidimas čempionate, nes tikrai jisai nebuvo prastas, o geriausiai tai irgi, tai aš sakyčiau, Virginijus pasakė, labiausiai nustebino ir man tokį labai solidaus krepšininko įspūdį visą turnyrą paliko Lukas Lekavičius. Jeigu jis taip žaidžia Žalgiryje visą sezoną, tai mes tiesiog turėsim labai kuo žavėtis, jeigu ir Grigonis išlaikys tokią formą, tai manau, kad Žalgiris gali vėl Eurolygai patriukšmauti, nes tikrai tie žaidėjai jau dar yra jauni, dar gali augti ir jau rodo tokį krepšinį, tai tikrai. Na, o Mačiulio mes nepaminėjome, kaip jis jums pasirodė, vidutiniškai gerai, nenustebino, nuvylė, jo plus minus rodiklis vienas geriausių rinktinėje. Na, Mačiulis, sakyčiau, kad kažkiek irgi labiau prie nuvylusių galbūt, bet vėl yra tam priežasčių, buvo ta trauma, ar ne, ir klausimas, kaip jisai spėjo atsigauti, nes vis tiek be žaidybinės praktikos, fizinė forma, kad ir gera, bet tu vis tiek nežaidęs kažkiek tai mėnesių to krepšinio, tai gynyboje, aišku, Mačiulis buvo solidus, kai visą laiką gerai dirbo ir, aišku, jisai toksai svarbus ir komandoje narys, bet iš kitos pusės, tai atakoje galbūt kažko daugiau norėjosi iš Jono, aišku, būtų pataikęs dar kokį nors vieną tritaškį tose rungtynėse su prancūzais, kaip vienas geras įkrito, po to dar vienas būtų iš tų įkritęs ir jau gal kitaip kalbėtume, bet šiaip kažkiek daugiau norėjosi iš veterano ir gali būt, kad jau toks galbūt ir vienas iš paskutinių turnyrų Mačiulio. Irgi jau pritarėte? Taip, aš manau, gal truputį tikrai galėjo daugiau padėti, bet visumoj tai tas ir jo statusas toj rinktinė irgi buvo toks savotiškai toks. Tuo laiku, kaip sakant, nebuvo jau ten labai daug, tarp tų trečio
tarp trečių numerių irgi buvo ta konkurencija tokia, ir Grigonį kartais trečių statydavo. Bet matom, kad Kuzminskas, kai nesužaidė visai, tai turbūt Mačiulio minutės išaugo, nes jisai žaidė visai pakankamai nemažai, ir plus tas galimybė žaisti per dvi pozicijas Mačiulį, kaip sakyti, reikalingas jisai žaidėjas, ne, buvo faktas šioje rinktinėje, bet norėjusi gal truputį daugiau. Na, o dabar pasiklausykime pačių Lietuvos rinktinės žaidėjų komentarų po paskutinių rungtynių su Dominikos Respublika. BetSafe lažybos. Sakoma, kad rinktinės trenerio kėdė yra karščiausia Lietuvoje. Gali per šiuos trejus metus tą patvirtinti? Aišku, taip. Aišku, tai. Manau, tiek negatyvo per savo gyvenimą neturėjau. Da. Ir mano pirmas klausimas buvo prieš priimant sprendimą šeimoj. Aš susisodinau dukras, žmoną ir paklausiau, ar jūs pasiruošę tam, nes to šūdo bus labai daug. Ar jūs pasiruošę, kad jūs ir mokykloje jau galit gauti? Tai čia buvo mano pirmas klausimas. Sugrįžtant viską atgal, manau, vėl sėstume prie to pokalbio su šeima ir turbūt sprendimas būtų toks, nes mano šeima myli tą žaidimą, tą krepšinį. Kiek momentai gal nustebino Dainiaus Adomaičio pasakymas, kad jis turbūt trauksis iš Lietuvos rinktinės? Nustebino, aišku, žinai, dar galvojom, kad žinai, dar yra langas, dar yra qualification į olimpiadą, tai galvojom, žinai, visi patenkinti su jokiai treneriai, tai žinai, mes irgi šokiai buvome. Kaip galvoji, koks yra kitas žingsnis Lietuvos rinktinėje, kad būtų dar stipresnė ir kitais metais galbūt pasiektų tą kelialą per olimpines? Nu, žinai, mes visi dabar per sezoną dirbsim stipriai, žinai, norėsim važiuoti į tą qualification, kad patekti į olimpiadą. Kaip pats vertinė savo pasirodymą, dabar važiuosi į Indianą, iš žaidėjo pusės, kaip vertinė savo pasirodymą pasaulyje? Žinai, pirmas čempas su rinktinė, kurio turiu didesnį rolę, tai žinai, aišku, norėjom kuo toliau nueit, bet gavusi, bet tai galiu išmokti iš mano klaidų ir viskas ir ruoštis kitą vasarą. Nemanau, kad čia kažkas labai negerai. Nu, mes su ta komanda ir, sakyčiau, dabar stipresnė komanda turim negu prieš 4-5 metus, nes dasidėjo tie žaidėjai, sakyčiau, kurie Sabonis, Lukas, Ulia, Grigonis, kurie jau yra žaidėjai, kur anksčiau būdavo, kad mes gal ten 7-8 žaidžiam, ne, dabar mes turim labai ilgą suolą ir sakyčiau, nežinau, aš ten nenoriu vertintis, neturiu kompetencijos ten tų jaunimo, tam visam krepšinį, kas ten vyksta, bet ta mūsų pati rinktinė, tai aš manau, to žaidėjų skaičiumi tvirtų, kurie padeda rinktiniai svariai, tai tikrai jų padaugėjo, tai vertinti, kad kažkas blogai, ne, tiesiog, vat, kaip minėjau, toks yra, tas yra krepšinis, to ir įdomus turbūt, kad keli sprendimai ir būtų kelios laimėtos rungtynės ir mes apie tai nekalbėtume dabar. Tai aišku, yra problema, kaip ir visur, bet kad kažkas čia drastiško, nežinau. Mes labai gerai atrodėm komandiškai, kas liečia komandą, tai čia kaip irgi iš komandos irgi vidaus vėl, komandai buvo fantastinė atmosfera. Tikrai žaidėjų darbas, aš galiu žaidėjams tik padėkoti už jų atsidavimą treniruotėse, ką jie dirbo, ką jie nudirbo, tai čia yra fantastika. Jų atsidavimas rūbiniai, ką jie darė ir taip toliau, kokį man tą pasitikėjimą kaip treneriui davė, tai čia yra fantastika, bet kartais to vieno trūksta vieno kažko, tai tarkim su Australija, kad pasiteisintų riziką. To su Prancūzija, kad nepadaryti tų 6 klaidų grubių, kur nueina į stiprią ranką žaidėjas. Na, va, ir čia viskas to kiekvienai detalė. Tai čia, manau, vėl ta detalė turi, mano nuomonė, ta detalė turi išsireikalauti treneris. Ir jeigu tos detalės yra nepadaromos, tai treneris yra atsakingas už tai. Safe lažybos. Aptarkime dar vienos pasaulio čempionato dienos aktualijas. Turbūt pradėkime nuo rungtynių Australija-Prancūzija. Fantastiškos rungtynės. Man kol kas asmeniškai geriausios čempionato rungtynės, be jokių abejonių. Ir tikiuosi, kad kažką panašaus ketvirtfinalį, pusfinalį padovanos, nes wow, buvo tiesiog malonumas, sakė, žiūrėjo tokio lygio krepšinis, atakuojantis krepšinis, žiūrovam beveik 200 taškų per abi komandas, tai čia
desertas toksai visiškas ir pačios rungtynės kokybės prasme, kokios geros. Ir, bet vėl grįšiu prie to, kad Virgis teisingai pasakė, kad sako, tokiose rungtynėse lyderiai daro tą žaidimą. Tai ir vėl pasižiūri į statistiką ir viskas aišku, pas prancūzus Fournier 31 taškas, Nando De Colo 26, tai du gynėjai surinka daugiau nei pusę taškų komandos, pas australus Patty Millsas 30 taškų, Joe Inglesas 23 taškai ir Aaronas Bainsas, kuris ir mus baudė tritaškiais ir šiandien iš 4-3. Šiandien pataikė iš 6-5 tritaškius. 6-5 taip, aš galėjau, ai tu savo. Bainsas pataikė 5 tritaškius, čia yra, nežinau, Milaknis, neatsimenu, kada 5 pataikė per rungtynes, tai matom, kad čia nebuvo atsitiktinumas su lietuviais, o tiesiog ginklas ir jisai, tas ginklas labai stipriai šiandien veikė, pjovė prancūzus, nes Goberas neišeidinėja, kaip žinom, prie tritaškio ir turėjo daug problemų, bet ir pati rungtynių pabaiga, Patty Millsas ne tik 30 taškų, bet ir paskutinį kamuolį perėmė iš varžovų, tai na, tikrai nuostabios rungtynės. Virginijau, neturėsite turbūt ką pridėti. Na, nėra ką pridėti, tai sakau, žaviuosi tokiom komandom, kad, sako, visi gynybinės būna laimi tos komandos čempionatą, kurios tokia gerai ginasi viską, bet šitos abi komandos ant tiek talentingos puolime, kad aš nežinau, kaip prie šios, nu taip būna atkarpų ir lietuviai ten atžaidė viską, nu bet jos labai turi. Ko pas mumi rinktiniai, aš manau, trūko ir tuos metus, mes neturim ryškaus lyderių. Pavyzdžiui, matėm ir paskutinę ataką, 4 žmonės bėgioja ant tritaškio, paskutinės rungtynės su prancūzais, ten viskas aišku. Yra vienas, du žmonės, kurie imasi iniciatyvą. Buvo laikai ir pas mus, kai buvo Jasikevičius, mes visą laiką žinodavom, kad jisai atsives, pasims kamulį, žais 2-2, takuos arba atiduos kamulį. Šitoje rinktinėje, aš manau, ta problema buvo. Viskas gerai, mes komandiškai žaidžiam, rezultatas dėl to tikrai neblogas yra, ta prasme, žaidimo prasme, bet vis tiek reikia lyderio, kuris reikiamais momentais imtų ant savęs atsakomybės. Kaip sakėm, 4-5 numeriai vis tiek nelabai gali imtis tos iniciatyvos, vis tiek čia būna daugiausiai maži žmonės. Taip, tai ir pas australus, tarkim, atrodo, jau išvardinau to žaidėjus, kurie daug taškų įmetė, bet tarkim, dėl Avedovo įmetė tik 6 taškus, bet pačioje rungtynių pabaigoje jisai išprovokavo 2 pražangas, Goberui 5 pražangą, sumetė iš 4 3 baudas ir tie atėjo baudos metimai iš esmės nulėmė pergalę komandai. Tai vienas pamatom, kad kartais tos komandos turi tokį gylį, kad kartais atsiranda ir tas žmogus, kuris gal visas rungtynės ten tylėjo, daugiau gynybinės funkcijas atliko, Fournier ten dengė ir taip toliau, bet tiek lemiamų momentų atsiranda jisai su kamuoliu ir padaro tą savo darbą ir dar, na, tarkim, statistinį beveik 40 metimų išmetė Fournier ir De Colo dviese, tai komanda išmetė 65, tai akivaizdu, pas ką būna ranka tokio, pas ką būna kamuolys tokios rungtynės. Dar vienas rungtynės, Graikija, Čekija. Virginijau, duos iš karto jums pasireikšti, ar tikėjote, kad Graikija gali išplėšti pergalę 12 taškų skirtumų? Aš tikėjau ir labai tikėjau, nes po tų rungtynių, kai čekai laimėjo, aš manau, graikai visi džiaugiasi, kad jiems atsirado šansas išeiti į kitą etapą. Ir aš net neabejojau, kad jie, aš galvojau, jie nuo pat pradžių stvers tuos čekus, bet kažkaip tai, nežinau, labai niūriai jie žaidė. Ir turi, vat, pavyzdys yra vienas, turi patį geriausią realiai pasaulio žaidėją, jeigu taip įman. MVP, MVE. Nu ir ką? Ir nieko. Reiškia, vienas žmogus komandoj, kaip sakant, vienas žmogus laukia, karys nieko negali padaryti. Taip, jis gerai žaidžia viską, bet rezultatas tikrai nuvilintis, nes mes Graikiją priskyrėm prie tų komandų, kurios gali nustebinti, kurios gali eiti net į ketvertuką. Aš norėjau ir sakyti, kad turbūt daugelį nustebino toksai graikų pasirodymas, vis tik mes jos laikėme turbūt tarp top 3, dauguma jos laikė ir tikėjosi. Prieš čempionatą taip buvo galbūt didesnis tas favoritų statusas čempionato, jeigu jisai kažkiek bliuško, aš sakyčiau, ir žiūrint į kai kurias graikų rungtynes, nesimatė, kad tai yra komanda, kuri gali labai daug jau nuveikti. Aišku, vėl mes žinom, kad kartais tokios komandos turėdamas patyrusių žaidėjus ir aišku, tą patį Janiną, tai tikrai tu turėdamas tokį žaidėją, tu gali kartais ten ketvirtfinalį sužaisti įspūdingas rungtynes, jeigu iki jo nukeliausi ir jau skaityk bus į pusfinalį ir sakysi, kad na, viskas kaip ir gerai, čempionatas buvo geras, bet šiaip žaidimo prasme neatrodė, kad įspūdinga komanda ir, pavyzdžiui, prancūzai, australai didesnį įspūdį paliko ir bet kuri komanda, manau, iš tų, jeigu būtų išėjus, tarkim, Graikija kaip antra komanda, o ne Čekija,
tai manau, kad... Bet visumoje, atsiprašau, Čekija nustebino. Taip, Čekija nustebino. Mes šnekam apie tą Graikiją, kad jie ten taip, anaip, bet kad Čekai tikrai labai visas buvo jau ten ir 11, man atrodo, taškų vienu momentu. Bet labai ramiai viską ramiai regavo. Taip. Aš galiu pasakyti vėl. Tai ir vėl turi Satoranskį, taip. Taip, yra žmogus, kuris vadovauja viską. Tikrai nėra ten įspūdingi kažkokie, jeigu imtų mes dabar tos žaidėjus Čekų, tai nėra ten kažkokį tokį žaidėjų. Pagal sudėtį, tai mūsų komandos sudėtis yra gerokai. Daug geresnė, nu, ir supranta, bet va, yra žmogus vadovauja ir, nu, man sakau, mes tada kai išnekėjom, kad lietuviai čia laimėjo, ne, tada pralaimėjo. Ne, laimėjo, bet trim, jo, pačiam gale, jo. Tai mes sakom, kaip čia, va, pavyzdys. Pavyzdys, čekai, aš manau, čia jų lenkų ir čekų, tai nežinau. Laimėjimas koks... Taip, bet čia istoriniai pasiekimai tokie, bet aišku ir tiems bus sunku. Ketvirtfinalyje aš manau, kad nei lenkai pasipriešins ispanams, na, čekai nors ir nustebina, bet aš kažkaip irgi nematau, kad čekai galėtų laimėti, tarkim, prieš australus, ar ne? Dar vienas rungtynės, Brazilija, Amerika pradžioje visai buvo apylygios, galiausiai turbūt Amerika parodė savo jėgą. Na, Brazilai kabinus iš paskutinių jų suprato tų rungtynių reikšmę, jie prapylė tos rungtynės čekams didelę persvarą ir jau tuo, mes jau kaip ir buvom užbaigę jų čempionatą, bet dar jie šiandien bandė kabintis, bet na, ne to lygio komanda, visgi veteranai jau nebepavežė ir du kelinius dar neblogai, o po to jau kreivėjo žemyn ir čia amerikiečiai visgi parodė savo klasę, užima pirmą vietą grupėje ir manau, kad na, turėtų jie su prancūzais žaisti, bus įdomus mačas, taip. Labai įdomu. Na, dabar pristatykime ketvirtfinalio poras. Tai Argentina žais rytoj su Serbija, Lenkija su Ispanija, Prancūzija su Amerika, Australija su Čekija. Kur daugiausiai laukiame intrigos? Na, aš sakyčiau, du mačai čia labiausiai iš karto išsiskiria. Argentina, Serbija tikrai bus įdomi dvikova. Aš, aišku, sakyčiau, kad serbai tos dvikovos favoritai, bet Argentinos tikrai negalim nurašyti. Matom labai, labai įdomi komanda tokia. Bet maža... jie gali sužaist kažkaip taip. Vieną mačą, gali nesužaist. Gali nesužaist, taip. Nenusakoma komanda tokia. Ir, aišku, talento serbai turi daug daugiau, bet ta Argentinos ta tokia maža rotacija kartais, kai visi žaidėjai žino, kad žais daug ir na, vis tiek... Sakyčiau, toks lengvas tas krepšinis ir matėm, ispanai parodė, kad serbai yra pažeidžiami, tai manau, kad Argentina pabandys pasimokyti iš ispanų, pažiūrės, ką jie darė gerai ir manau, kad pabandys dar įkasti serbams, bet aišku, aš manau, kad serbai galbūt... žais vis tiek mano pusfinalį. Taip pat galbūt psichologija pralašė ispanams, galbūt bus sunkiau atsitiesti, neaišku, kiek stipriai pasitikė. Nekreipčiau gal dėmesio labai į tai, nes manau, kad ten žaidėjai yra jau pripratę prie tų kovų ir tas vienas pralaimėjimas kartais dar būna į naudą, toks šaltas dušas, gal ir jokiečius mažiau nervuosis, neišvarys nieks iš aikštelės. Na ir aišku, kitas mačas Prancūzija, Jungtinės Amerikos valstijos čia turbūt. Čia man atsakyčiau didžiausia intriga, aš nebūtinai sakyčiau, kad amerikiečiai čia. Bet iš viso, pamatysim, taip, bet... pamatysim tą tikrą Amerikos veidą. Vis tiek prancūzai yra po krepšiu, turi jėgą, jie ten nieko, visa ta komanda tokia gerai sudėliota. Nu, starto penkiukas NBA, realiai visi jo. Žaidėjai, tai... Na, išskirus gal NBA, ja. Bet šiaip visa sudėtis, na tikrai... Labai nuostabi Prancūzijos ir aš sakyčiau, čia toksai ne 50-50 gal, bet aš daug šansų duočiau. 60-40. Taip, daug šansų duočiau prancūzam ir įdomu tikrai bus, kaip ir Virgis sakė, aš manau, kad pirma tokia rimta komanda, su kuria susidurs šiame čempionate amerikiečiai, nes na, graikai matom ir galim laikyti rimta komanda, jeigu subliuško ir nepateko į tą ketvirfinalį, nors ten irgi kaltino arbitrus, bet... Turkai galėjo plošti. Amerikiečius taip dar pirmajame turė. Ervinai, šios dienos tiesioginėje transliacijoje turėjote prizą. Taip, nugalėtoje sveikiname, labai geras prizas, apsilankymas Birštone Eglės spa sanatorijoje, užeisite ten į pirčių kompleksą dviese, oi, bus labai geras, labai smagu, geras laikas. Nugalėtoje matote apačioje, sveikiname, nes su jumis buvo rinktinė 2019, kiekvieną vakarą 15 min eteryje. Iki!